Laidoje matysite. Rusijos propaganda nematoma ir gerai finansuojama. Jinai skverbėsi į protą lašas po lašo ir daro savo darbą. Kodėl sunerimo Europos parlamentas? Šitokių dalykų po antro pasaulinio karo Europoje nėra buvę. Šių metų sausio vidury Strasbūre surengtoje diskusijoje europarlamentarai skambino pavojaus varpais dėl Rusijos propagandos įtakos ES šalims. Taip pat ragino stiprinti ES strateginę komunikaciją. Kremliaus inspiruojami duomenų nutekinimai, netikros naujienos, klaidinančios informacijos kampanijos ir kibernetinės atakos prieš ES ir jos nares ypač sustiprėjo po karo Ukrainoje, pažymėjo europarlamentarai diskusijoje su ES saugumo sąjungos komisaru Julianu Kingu. Jie priminė Rusijos mėginimus kištis į Brexit kampaniją, taip pat į neseniai vykusius rinkimus Prancūzijoje, Vokietijoje bei Ispanijoje. Europos parlamento nariai apgailestavo dėl ribotų ES pajėgumų atsakyti į Sputnik ir kitų Rusijos propagandos įrankių netikrų naujienų kampanijas. Matot, dauguma europiečių, kuo toliau į vakarus nuo, sakyčiau, Vyslos, jie mano, kad apskritai Rusija yra taikinga partnerė, kuri neturi tokių tikslų, kad skverbtis, keisti europiečių gyvenimą ir bandyti primesti savo gyvenimo būdą. Jie priima tai kaip lygų, kaip, aš pasakyčiau taip, neideologizuota, nekalta informacinį srautą arba kažkokią kultūrinę programą. Tuo tarpu mes žinome, kad tai yra dažnai užprogramuota ir daroma labai sumaniai, investuojant didžiulius pinigus, darant tai sistematiškai. Ir todėl tie, aš sakyčiau taip, eiliniai europiečiai taip lengvai ir pagaunami. Jie nesitikė, tuo tarpu juos medžioja. Taigi, Petrai, kaip galima stiprinti atsparumą Rusijos propagandai? Matot, propaganda yra įvairi, arba ta dezinformacija taip pat. Kuomet jinai yra tokia srautinė ir eina iš politikų, tu gali pasakyti. Bet kada jinai, pavyzdžiui, yra įkorporuojama į žinias, tampa kultūros laidų dalimi ir labai sumaniai panaudojama, aš pasakyčiau, eiliniam piliečiui, kuris nebūtinai domisi tą propagandą taip jau esmingai, yra sudėtinga atskirti. O jinai skverbėsi į protą lašas po lašo ir daro savo darbą. Parlamentarė Laima Andrikienė, priklausanti Europos liaudės partijos frakcijai, dirba saugumo ir gynybos pakomitetyje. Ji kartu su kitais parlamentarais iš Lietuvos aktyviai informuoja Europos parlamento narius apie augančią Rusijos propagandos įtaką. Europos parlamento plenarinėje sesijoje kalbėjusi Andrikienė kvietė įvardyti problemą ir nustoti būti diplomatiškais. Šiais metais pirmą kartą po ilgesnės pertraukos Europos parlamente kalbėjome apie Rusijos propagandą, priešišką Rusijos propagandą ir kaip su jie reikėtų kovoti. Bet jeigu aš kalbėčiau tik tai apie propagandą, tai vaizdelis būtų toli gražu nepilnas. Mums reikia kalbėti, reikia suvokti Rusijos agresiją kaip tokią. Ir propaganda yra tik tai šito paveikslo viena dalelė. Kai kalbu apie Rusijos agresiją, mes turime kalbėti apie 10 tūkstančių ukrainiečių žuvusių ginant savo šalį nuo invazijos. Mes turime kalbėti apie tai, kad pirmą kartą po šaltojo karo ir po antrojo pasaulinio karo Europoje įvykdyta teritorijos aneksija. Ir Rusija tai padarė. Ir vėl kalbu apie rytų Ukrainą ir kalbu apie Krymą. Mes matome ir tai, kad Rusija teikia finansinę ir logistinę pagalbą teroristinėms ir ekstremistinėms grupuotėms kitose šalyse. Ir aš šiuo atveju kalbu vėl ir apie Ukrainą, bet ir apie Siriją. Mes pastebime labai priešišką kišimąsi į Europos valstybių rinkimus, demokratinius rinkimus, bandymus daryti įtaką. Mes matome žmonių grobimą, mes matome politikų papirkinėjimą. Politinis elitas didelė dalimi iki šiolei to nepripažino. Tačiau dabar pamokos. Kišimasis į Jungtinių Amerikos valstybių prezidento rinkimus, kišimasis į Brexito referendumą, kai britų lyderiai, politinis elitas pamatė, kad kišimosi būtų ir jie negali to paneigti. Niderlandų rinkimai, rinkimai Vokietijoje, kur Angela Merkel
Dar rinkiminiai kampanijai oficialiai neprasidėjus pasakė, mes jau turime įrodymų, kad Rusai bando kištis. Ne? Prancūzijoje prezidento rinkimai Emanuelis Makronas atvirai Rusijos prezidentui pasakė, jūs kišotės tamsta kišais į mūsų prezidento rinkimus. Tai va šitie dalykai atveria akis. Ir jeigu anksčiau Rusija žaidė su mumis, su mūsų regionu, mes tą patiriame nuo pat savo nepriklausomybės atkūrimo pradžios. Visą laiką, prieš kiekvienus rinkimus ir per kiekvienus rinkimus ir lemtingus sprendimus darant. Tai dabar tą pamatė ir vakarai, tai jiem atvirė akis. Pagaliau mūsų regione mes kiekvieną savaitę girdime pranešimus apie mūsų sienų pažeidimą, apie oro erdvės pažeidimus. Tai šitokių dalykų po antro pasaulinio karo Europoje nėra buvę. Ir tai yra niekas kitas kaip agresija ir propaganda, kaip jau sakiau, tai yra tik tai šito paveikslo dalis. Europarlamentarai šiemet vykusioje diskusijoje ragino ryštingai kovoti su Rusijos propaganda, didinant visuomenės raštingumą žiniasklaidos srityje, rengiant informacinės kampanijas, skatinant žiniasklaidos nepriklausomumą ir kokybę, taip pat tyriamąją žurnalistiką. Jie siūlė patobulinti audiovizualinių paslaugų direktyvą ir užtikrinti, kad nacionaliniai reguliuotojai netoleruotų neapykantos kurstimo. Jeigu nacionalinių valstybių mastu mes turime savo saugumo tarnybas ir turime savo žvalgybos tarnybas ir atliekame stebėseną, analizuojame tai, kas vyksta mūsų šalyje, kokia ta propaganda, desinformacija, skverbimas, įsipolitika, siekis daryti įtaką sprendimam, Europos Sąjungos mastu, ar jūs galite patikėti, kad iki šiolį šituo užsiėmė trys žmonės? Trys žmonės, kurie netgi nebuvo įdarbinti Europos išorės veiksmų tarnyboje, nors skaitėsi jos darbuotojai, bet jie dirbo nacionalinių vyriausybių, dažniausiai užsienio reikalų ministerijose ir teikė informaciją, analizavo informaciją ir teikė kažkokias rekomendacijas tarybai. Žinant mašiną, kuri įjungta prieš mus ir kuri veikia prieš mus, ką gali padaryti trys žmonės? Tai negalima vadinti absoliučiai jokio kovo ir jokio pasipriešinimo propagandai. Ir apskritai tai Rusijos agresijai. Todėl mes ir plenariniam posėdį ir prieš tai dokumentą parašėm ir išsintėme jį poniai Federikai Mogherini, kad mūsų pajėgas jau artimiausiais metais reikėtų bent patrigubinti. Ar mes negalime skirti 1 milijoną eurų šitiems dalykams? Europos parlamente buvo susipešta dėl varganų 800 tūkstančių eurų stratkomui finansuoti, ar ne? Sukurtam išsiaiškinti propagandos triukus, apie juos dėstyti, aiškinti, analizuoti. Mes kalbam apie mažiau nei 1 milijoną eurų, kai tuo metu iš Rusijos pusės 1 milijardas 300 milijonų Sputnikas tai savo ruoštų, Russia Today jau pradėjo prancūziškai, transliuoja ispaniškai, arabiškai, 1 milijardas prieš 1 milijoną. Apie ką mes kalbam? Aš iliustravimui vieną momentą. Sergejus Šoigu, kuris yra Rusijos gynybos ministras, Rusijos gynybos ministerija yra įsteigusi apdovanojimą geriausiams, patriotiškiausiams žurnalistams Rusijos, kiekvienais metais juos apdovanoja, ir tuo apdovanojimu ceremonijoje jis pasakė tokį dalyką, kad kamera, diktofonas, žodis, visa tai šiandien yra dar vienos karinės pajėgos, dar vienas karinis vienetas, kuris gali būti panaudojamas valstybės užsienio politikos tikslam pasiekti. 1 milijardas prieš 1 milijoną absoliuti kova į nebūtį ir todėl vakarai supranta, kad propaganda neatkovosi, todėl kad Rusijos propaganda galės sakyti, žiūrėkite, jūsų vyriausybės taip pat užsiema tuo pačiu melu ir panašiai. Ir žmonės apskritai tuomet pasimeta, jie nustoja tikėti bet kuo. Mūsų pozicija, kaip susiduriančia, kaip esančiam tam informacinio karo fone, visada buvo stiprinti Europos Sąjungos strateginės komunikacijos pajėgumus. Ir aš manau, kad tas kelias turi būti einama juo ir iš tikrųjų to supratimo ateina daugiau. Yra grupės, Europos parlamentas labai įvairus, nuo radikalios kairės iki radikalios dešinės. Matėme atveju, kuomet dalis tų europarlamentarų važiavo į Krymo referendumą, taip vadinamą, stebėti. Tai ten yra visokių pozicijų, natūralu. Bet dabar supratimas ateina ir netgi ne vien tik tai tas finansavimo klausimas yra svarbus. Audiovizualinis kodeksas, kuris yra neatitinkantis informacinio karo, jame nėra įtvirtintas saugiklių, kurių reikia.
jį taip pat siūloma reformuoti ir tie procesai vyksta. Yra daug kitų dalykų programų, žiniasklaidos raštingumas ir kiti dalykai jie finansuojami per kitus ir programos elementus. Ir iš tikrųjų negaliu pasakyti, kad ES nedaro nieko. Tų projektų, programų, kurios ypač vykdo ir nevyriausybinės organizacijos, tiek rytų partnerystės šalyse, tiek ir pas mus, jų daugėja kiekvienais metais. JAV skiria vis daugiau resursų tam, atskiros vakarų valstybės tam skiria, ES taip pat per programą skiria tam. Tai negaliu pasakyti, kad dėmesio šiai temai nėra, kad griežtesnio poreikio reikia iš mūsų pozicijų vertinant be abejo, bet vakariečius jau pavyko įtikinti, kad tai nėra alternatyvi nuomonė arba tai nėra kalba apie kažkokį žiniasklaidos laisvės vardymą, o tai yra apie tuos procesus, kurie gali paveikti ir jų demokratinius procesus, o tai vakariečiams yra ypatinga vertybė ir iš tikrųjų tą jie pasiryžę saugoti. O ką Europos parlamentas planuoja šiuo klausimu konkrečiai daryti? Mes pasiūlėme, kad Europa turi atsakyti. Mes negalime būti, kaip sakyti, neutralus žiūrovai viso to proceso. Mes turime investuoti į savo žurnalistiką. Žurnalistika turi būti kokybiška. Žurnalistika turi būti tyriamoji, atskleidžianti tos propagandos esmes. Ir žinoma, mes nekursime valstybinių kažkokių tai televizijų, kurios transliuotų į tą pačią Rusiją, kaip vis dėlto kitaip gyvena europiečiai. Aš manau, kad mes turime kitus metodus. Mums reikia skleisti tą informaciją, mums reikia informaciją nacionaliniam kalbom. Ir vienas iš mūsų buvo pasiūlymų, žinoma, padėti toms valstybėms, kurios ypatingai yra apimtos Rusijos propagandos. Tai visų pirma, rytų partnerystės valstybės. Imkime tą pačią Ukrainą arba Moldovą. Ir yra sukurtas netgi specialus padalinys, kuris bando paaiškinti taip vadinamus kūriamus Rusijos mitus. O jie yra fantastiški. Vienas iš jų, pavyzdžiui, paskleista žinia apie mūsų kaimyninę Latviją. Netaip seniai iš Rusijos nuskambėjo žinia, kad kiekvienam abiturientui Latvijoje yra dovanojamas žiedas su svastika. Pasakysite, melas? Bet mes žinome svastiką baltų gyvenime. Ir, saulės simboliai. Saulės simboliai, bet jeigu tu paimi kur nors, pamatai tokį žiedą, o pateiki tai, kad kiekvienas latvis, jaunas latvis, daromas kaip nacistas, ar ne, sujungiant su tradicijomis, tais raštais ir panašiai, skamba, kaip atrodo, tikra istorija. Nepakanka atverti akis politiniam elitui. Labai reikia, kad žmonės, kurie yra visuomenė, pilietinė visuomenė, kad jie žinotų ir kad jie būtų informuoti. Ir mes tikrai niekada neinvestuosime bent šitoj situacijai, kuri yra per daug, kad kol išmokysime savo žmonės atpažinti, kas yra fake news, kas yra netikra informacija, kas yra propaganda, melas, šmeištas ir kur galima tikėti ir kur yra tiesa. Nėra paprasta užduoti istoriją, bet mes galim tai padaryti ir mes turim išmokyti ypatingai savo jaunus žmonės, kurie gyvena internete. O jūs tikite, kad dar ne per vėlu, kad tai neįgavo tokius mastus, kurie jau kovoti beprasmiška? Aš nemanau, kad yra per vėlu, bet mes nepasiruošę sudėti rankas ir laukti, kol mūsų Rusija suvalgys. Ne. Ir tam yra NATO, tam yra Europos Sąjungos struktūros, tam ir ne tik tai NATO bendraminčiai, bet ir Europos Sąjungoje dabar bendraminčių yra daug, kurie suvokia, kad mes turime pasipriešinti šitam ir atremti šitam, nes antraip, nu kokia mes jėga, mes norime būti pasaulio žaidėjai, mes norime žaisti visame pasaulyje, kokia mes žaidėjai, jeigu savęs nesugebam apginti. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.